Brazilijos džiazo festivalį. Atsiveskite draugus, atsiveskite savo viršininkus, savo uošvienės, mamas, tėtas. Pasikvieskite visus bičiulius, draugus iš užsienio, iš Klaipėdos, iš atokiausio kaimo. Visi yra labai labai laukiami Klaipėdoje, nes Klaipėda tai yra džiazo uostas. Klaipėdos džiazo festivalis yra nemokamas, pats demokratiškiausias, kuris atiduoda visą širdį visiems ir kiekvienam. Thank you.